dažnai galvodavau apie tai, kaip žmonės siaurai mąstydami prisiriša prie vietos arba daiktų. Ir po to įvyksta kažkokie tai dideli įvykiai gyvenimo, ten ar vulkanų įsiveržimai, ar karai, ar kažkokios stichijos. Ir žmonės lieka įkalinti savo prisirišimu. Ir žūva su viskuo. Bet jeigu tu mąstai plačiai apie pasaulį, gyvenimą ir save, tai tu matai, kad visur pasaulyje yra labai daug, kur žmonės gyvena ir yra visur neįtikėtinos galimybės. Tai sakykime, jeigu žmogus prisirišęs prie kažkokio tai namo, ar turto, ar vietos, jam atrodo, kad čia vienintelė vieta pasaulyje, kur jisai gali gyventi. Bet iš tikrųjų, jeigu tu pamatai pasaulį plačiau, tai supranti, kad visą tą savo nedidelį turtelį tu gali tiesiog sudėti į didelį automobilį, ar į konteinerį, ar į didelės dėžes ir viską pervežti gana nebrangiai ir gyventi visai kitoj vietoj ir daryti visai kitus dalykus, kur yra daug palankesnės aplinkybės visom tavo svajonėm įgyvendinti. Tai čia viskas yra minties jėga. Jeigu tik tai žmogus savo minčių pats nemato, kaip ten kiti sako, ar tu girdi save iš šono, ar tu matai save iš šono, ką tu darai, kaip tu elgiesi, kaip tu galvoji. Kad tai yra labai labai siauras mąstymas. Ir tik tai užtenka, kad tu padarai kažkokias rimtesnės pastangas ir pamatai save iš šono, tu pamatai, kad tu viską gali keisti. Viską absoliučiai savo gyvenime. Tiesiog reikia išeiti iš tos komforto zonos savo mintyse.